Migla. Kokia ji nuostabi. Ji prieš mane ir už manęs. Koks stebuklingas miestas migloje. Migla, migla, aplink migla. Tačiau ji išsisklaido ir lieka kasdienybė. Bet pažvelgiai tu šviesiomis kaip jūra akimis. Vienatvė mano mokytoja ir mano bičiulė. Vienatvėje tave regiu ir jaučiu tave. Vienatvėje galiu ramiai svajoti ir dirbti. Vienatvėje tyliai kalbuosi su tavimi. Mes skrendame viršum juostuoto žemės kilimo, viršum kaimelių ant kalvų, viršum miškų, suraišiotų upelių sidabriniais siūlais. Kaip stebuklinga, kaip stebuklinga. Mes skrendame virš jūros, virš okeanų, takais prie jų ateina žmonės, žvelgdami su ilgesiu, stebėdami su baime. Kaip stebuklinga, kaip stebuklinga. Jau vėl viena diena praėjo. Jau vėl viena diena arčiau susitikimas mūsų. Kada mąstau apie tave, išnyksta laikas ir erdvė. Užplūsta ilgesys platus kaip jūra ir kaip dangus gilus. Vienatvėje aš kalbinu tave ir laukiu, kad ištartų mano vardą. Mano mintis kaip išgąsdinto žuvėdros skraido pulkai sidabrinio rytmečio miglos virš jūros. Norėčiau tau sukurti simfoniją iš bangų ošimo, iš šimtametės girios paslaptingosios kalbos, žvaigždžių mirgėjimo, iš mūsų lietuviškų dainų ir iš bekraščio savo ilgesio. Norėčiau užkopti į viršukalnes aukščiausias, glamonėjimas baltų mieguistų debesų ir iš šviesiausiojų žvaigždžių nupinti tau vainiką. Norėčiau apsiausti tave gegužio gėlių kvepėjimu. Norėčiau tau po kojų paties kilimą, austą iš voratinklių auksinių, iš baltesnių už sniegą chrizantemų, kad ant jos klausytumei tylos, kuri yra naujos kalbos giesmė. Mes žiūrime draugiai į tas pačias žvaigždes, nors esame toli nuo vienas kito. Tegu to žvaigždės tau pasako, kaip kenčiu aš ilgesio akimirko. Ar susitiksime ir mes, kaip susitinka mūsų mintys? Skaitau už tavo laišką, skamba man jo muzika. Kai mes ir sėjomės savųjų svajonių oazijai, kokoso palmių pavėsyje, pakilo sunkus debesis ir jų šešėliai tartum gedulas aptendė dykumą. Mes buvom ramus. Nulankus liūtai laižė tavo pėdas. Tu šypsojais. Nes mudu esame ir amžinybė, ir begalybė. Nėra tokių viršūnių, į kurias įkopti mums drąsos pritrūktų. Rūstus likimas susigės, išvydęs mūsų šypsenas. Į mūsų namus niekada neateis gyvenimo proza skarmaluota. Tu vaidilutė būsi namų židinio. Sudegs gyvenimas mūsų ant visagalio amžinojo meno aukuro. O tu taip toli, taip toli. Laikas eina palengva, kaip senas elgeta, kuris pavargęs nuolat ilsis. O kelias tolimas. Tavo žodžiai tarsi kalnų pokšnis, nutviekstas įkvėpimo vaivorykštės. Juodas rašalas laiškuos prabyla, ir vakarinė žvaigždė smirksi, ir šaltinis čiurlena. Ir senas miškas šlama.
o kartais tylumą daugiau pasako. Ar mūsų mintis tarsi similėja balandžiai susitiks pusiaukeliai? Metaforiškai interpretuokite savo zodiako ženklą, naudodamiesi turimomis priemonėmis. Užduočiai atlikti yra skirtos 2 akademinės valandos.